visada tikėtis maksimalių pastangų. To tikrai galima tikėtis tiek iš Martino Palikėno, tiek iš Gyčio Radzevičiaus, kurie būtent ir perdavinėjo vienas kitam kamuolius. Čia Palikėnas kaip lengvai įveikia Pesarskio gynybą. Duodamas kamuolys Tubeliui, ten iškart dvigubinamas Tubelis Radzevičiaus. Radzevičius šį sezoną beveik neklysta, na, kaip ir minėjote. Sverdamas savo žmogų ir Pesarskis panaudojasi. Čia matome vienas atakas inicijavo Martinas Palikėnas, dabar tą daro Jayvonas Graves'as, na ir labai jau lengvai jo metimo, bet kol kas šį sezoną atakuoja iš toli puikiai. Maldūnas, na labai jau akivaizdus ir rizikingas perdavimas. Kiek dar teks laukti iš tikrųjų to taiklaus tritaškio, negi ir dar per visą pirmąjį kėlinį to nebus. Puikus kirtimas Jayvonas Graves'as ir puikus perdavimas iš ąžuolų ir pagaliausia, bet Lietkabelis už tą riziką jos nubaudžia. Deja, nieko nekeičia po pertraukėlės Vilniaus Rytas, kalbant apie žaidėjus aikštėje. Ir tai, na, galbūt pasiteisina iš tos pusės, kam įsisiautyti, nebijotinai Giedrius Žibėnas ir štabas neleis. Čia Inakas peržuda kamuolį RG Cole'ui, šis lietai, bet užtikrintai du taškai didina skirtumą iki šešių. Normantas pasiūlė užtvarą. Ir nesusikeičia normaliai gynyboje, Sevenbėl Lietkabelis, kas ir kala kamuolį iš viršaus. Galingai. 5 sekundės, Kaulas skiriasi su kamuoliu Normantui. 2 sekundės, Normanto flauteris, 2 taškai, na ir bent jau 2 taškų pranašumą suteikia Vilniaus Rytui, bet na, nebejoju, kol tai išvaistė jau turėtų 8 taškų solidų pranašumą sudėti porą minučių, taip kad mes susitiksime jau antrame kelnyje. Kovotas kamuolys ir tas polime dabar išprovokuota pražanga, būtent jis su kamuoliu. Ieško ir, na, neblogas, bet rizikingas perdavimas, suprasti ryto žaidėjom, kaip nori žaisti Giedrius Žibėnas. Čia Graves'as prasiveržia ir iki galo, na, tikrai neblogą metimą turėjo, bet išslydo. Na ir nežinau, ar Giedrius Žibėnas bus patenkintas tai, kad Sargiūnas neišnaudoja komandinės pražangos, kurią tikrai dar galėjo daryti. Tikrai taip, Normantas nuo jo atsitraukė varžovai. Pusmetrį atsitraukęs nuo tritaškio Margiris Normantas, tai Martynas Palikėnas ir Marko Pesarskis. Normantas atakuoja žemesnį Kovlerą ir nuo geresnės pabaigos tikrai net negalėjo tikėtis Margeris. Kienas taip pat atakavo po išsimetimo iš užgalinės linijos, tai yra nuo Volosą, tą daro Normantas. Visiškai lietuviškas ryto penketas Normantas. Vėlokai įmestas kamuolys Gyčiui Masiuliui, bet šis su atakos sirena pelno 2 taškus. Bijo, na, neforsuoja įvykių likus 3 sekundžių. Ryto žaidėjas RG Cole'as įmetamas kamuolys Tubeliui. Kol kas Tubelis tik 3 taškus turi, būtent tolimų metimų, o ne iš pokrepšio. Kol kas verčia puikiai suvaikšto kamuolys ir Inako dėjimas. Bet viskas prasideda nuo įmetimo kamuolio ąžuolui Tubeliui. Taip, ir bus įdomu stebėti, ar kažkada keisis susitarimai gynyboje. Čia Lipkevičius suklaidina Tubelį, bet iš to nieko gero sukurti panevėžiečių. Čia Inako pasivoka gynyba, bet nepataiko Graikas, bėga į greitą polimą Vilniaus Rytas. Radzevičius puikiai, Tubeliui dar vienas dėjimas, 2 taškai, vieni iš nedaugelio ryto taškų greitoje atakoje. Na, ne veltui praėjusiais metais, kur tik žaidžia, ten laimi geriausiai besiginančio žaidėjo. Dar tų žodžių vagia kamuolį Palikėnas, prisidengia korpusu ir pelno sunkius 2 taškus. Veržiasi į kairę, nusimeta kamuolį Radzevičiui, Tubelis Graves'ui. Graves'as atgal Tubeliui, Tubelis iš toli taikliai, 3 taškai ir ąžuolas Tubelis šiandien. Vėl dvigubinamas Tubelis, numetamas kamuolys Normantui, Normantas Palikėnui, Palikėnas laisvas iš toli, plus 23 žiūrint iš ryto pusės ir na, jeigu dar Palikėnas. Ir taip pavirta į klaidą. Kaulo ir Inako 2-2. Normantas geras perdavimas Inokui ir Inokas nesugadina gražaus epizodo. Tai žiūrime pakartojimą, puikiai. Fantastika, Radzevičius kiek pameta kamuolį, bet jį vėl sugauna Tubelis. Kaulai, na, labai greitai dalinasi kamuoliu vilniečiai. Tubelis reta šansas pelnyti po taškus iš krepšių. Kyla ir Margerio Normanto kumščiai. Gubinimo šią ryto ataką, dabar jau Zeivienas Vegas prieš Mantą Rukštavičių. Čia akivaizdus jėgos pranašumas. 2 taškai su pražanga ir rytas vėl pirmavo 20 taškų skirtumų. Rytų žaidžiant nugarai krepšį. Čia Aklas Tubelis, puikas jo rankos. 3-1, Tubelis. Dėjimo nepamatėm, bet pamatėm dar 2 taškus. Radzevičius toliau su kamuoliu, grįžta kamuolys Palikėnui, ten Tubelis prieš Varną, bet iki jo kamuolys nedueina. Čia puikus perdavimas iš Steveno Inako, nėra pražangos, flegas metas super sudėtingą metimą. Taip, akivaizdžiai ten tikėjosi pražangos flegas, čia tikisi pražangos ir kamuolys išsaugomas ryto ir galbūt Oskaras Kleikys galės atsidaryti. Šiose rungtynėse atakuoja serbą Marko Pesarskį, daug judesių, kaip kolega Rokas Grajauskas kažkada sakė, pleikšiai.